pavyzdį. Ir neturime savo lygių. Tai yra didžiausia problema. Thank you.
šviečia saulė, labai labai šiltai.
вона нова людна історія. Іноді, можливо, прийде дешімпити, такою, які шахну мусульманською шаліки піранас. Чи історія апія явна, дай би все явна, кітерюрка смерти мергайт. Йос вардас іро Лейла. Ir taigi Leila vieną tamsų vakarą vaikščiojo savo gimtojo miesto Teherano gatvėmis. Ir staiga už tavęs jį išgirdo žingsnius. Leila labai išsigando, bet nedrįso atsisukti ir pažvelgti, kas seka ją iš paskos. Jis suko iš gatvelės į gatvelę, praėjo skersgatį po skersgatvę, bet žingsniai niekaip nesiliovė. Staiga pasukusi vieną gatvelę, jinai nebegirdėjo žingsnių ir netgi nudžiugo. Galbūt persikėtas pasislėpė, gal išsigando. Tačiau ji išėjo į dar vieną gatvelę. Ir deja, jis čia! Yeah.